Laidą Inovacijų DNR pristato Transporto inovacijų asociacija. Kartu įgyvendinti pokyčius lengviau. Laidoje Inovacijų DNR – kodėl logistikos kompanijos trina rankomis perėjusios prie skaitmeninių procesų. Sutaupėme ne tik tai darbuotojų laiką, bet to pačiu ir pagreitinome pinigų srautą. Įmonė paaugo 50%. Toks labai paprastas atsakymas. Ir kas laukia tų, kurie nenori nieko keisti? Jau šį šeštadienį 11:30 per Lietuvos ryto televiziją.